Žiedinės ekonomikos sąvoka yra pakankamai naujas dalykas bent Lietuvoje, kadangi šis terminas labiau pradėtas naudoti tik 2015 metais, kuomet Europos komisija pradėjo įgyvendinti žiedinės ekonomikos veiksmų planą. Bendrai šis terminas reiškia tokį ekonominį modelį, kuriame prekės ir paslaugos ir joms skirtos pagaminti medžiagos cirkuliuoja rinkoje kuo ilgiau, tai yra kuo ilgiau stengiamas išlaikyti jų vertę, taip iš naujo pakartotinai naudojant, perdirbant ir grąžinant atgal į gamybos ciklus jau nebenaudojamus produktus. Galutinis tikslas yra eliminuoti arba išvis pašalinti susikaupusių atliekų kiekį ir būtent tas atliekas, kurios patenka į sąvartynus arba yra vežamos deginti. Bendrai žiedinės ekonomikos sąvoka apima labai daug dalykų, pradedant nuo produktų gamybos ir dizaino, baigiant visuomenėje vykstančiais pokyčiais. Tačiau bendrai yra pripažįstami 5 žiedinės ekonomikos verslo modeliai, kurie taiko žiedinės ekonomikos principus ir būtent savo veikloje mažina neigiamą poveikį. Pagrindinis šios veiklos principas – gamyboje naudoti ne iškastinės žaliavas, o tam ieškoti alternatyvių antrinių žaliavų šaltinių. Taip pat bioproduktų ir kitų inovatyvių sprendimų, kaip sumažinti būtent iškastinių žaliavų kiekį. Noras kuo labiau mažinti savo išlaidas, sąnaudas, kaštus priverčia, kaip aš sakau, į visus procesus žiūrėti šiek tiek kūrybiškai ir pasižiūrėti visas tas galimybės, kokias suteikia, kaip aš sakau, gamybinės atliekos ir panašiai. Tai vat vienas iš tų būdų, kad mes kaip pavyzdys pabandėme auginti ir pakeisti substratą. Anksčiau mes augindavom, sakykime, akmens vatos substratuose didžiąją dalį savo derliaus, po to pabandėme paauginti kokosą. Kokosas, tai kaip ir žinote, tai yra, sakykime, tam tikras Indijos, Šri Lankos vaisius ir būtent iš tų riešutų gamybos, kai jie tenais renka kokoso pieną, lieka didelis kiekis kevalų, plaušų, iš ko galima padaryti labai puikiai tinkantį daržovių, ypač šiltnaminių daržovių auginimui substratą, užauginti kelis derlius, galima netgi auginti 2 kultūras 2 metus, kaip pavyzdys gali užauginti vienais metais pomidorus, kitais metais agurkus ir po to tą substratą panaudoti kaip biokurą. Tai vat tos galimybės, kadangi mes turime savo biokuro katilinę, leidžia mums tokį, kaip aš sakau, sukurti žiedinės ekonomikos principą, kad yra produktas kokosas, kokoso pienas, po to patampa substratu, užaugini agurkus, pomidorus ir ko puikiausiai po to užbaigia savo gyvenimą kaip biokuro žaliava. Mūsų įmonė gaminanti neaustinės medžiagas, trečiąją dalį produkcijos mes gaminame iš poliesterio pluošto, kuris pagamintas iš perdirbtų poliesterinių butelių. Mokslininkų teigimu, jeigu pereitume prie žiedinės ekonomikos ir naudotume tik perdirbtos produktus, o ne iškastinės žaliavas, sutaupytume net iki 90% CO2 emisijų, kadangi iškastiniam žaliavom, jų gavybai, apdirbimui ir transportavimui naudojama labai daug energijos. Šio modelio esmė – perdirbti atliekas taip, kad ištekliai nepatektų į sąvartynus, o būtų iš naujo įtraukiami į gamybos procesą. Praktikoje šis pavyzdys yra labiausiai taikomas, tai yra paprasčiausias plastiko ar popieriaus perdirbimas. Gamybos proceso metu visas, popieriaus kartono atliekas mes surenkam, rūšiuojam, priduodam į antrinių žaliavų supirkimą ir vėlgi jos keliauja į makulatūros perdirbimo gamyklas ir grįžta mum atgal, tokiu pavidalu, lapais, ant kurių mes vėl spausdiname, vėl gaminam. Tai ta žaliava išgyvena 5-6 ciklus. Kalbant apie žiedinę ekonomiką, tai mes trečdalį savo produkcijos gaminame iš pačių pasigaminto pluošto. Pluoštą gaminame iš Lietuvoje ir ne vien Lietuvoje surenkamų tekstilinių atliekų. Tai tekstilinės atliekos, tai visų pirma pramoninės atliekos, tai iš Lietuvos tekstilės įmonių,
taip pat iš baldų įmonių. Technologinis procesas prasideda nuo atliekų sukapojimo, po to jau seka atliekų išploštinimas ir toliau priklausomai nuo technologijos arba gaminama adatų kamšymų medžiaga, kamšytinė medžiaga arba termosurišimo medžiaga. Šio verslo modelio tikslas – užtikrinti, kad pagamintas produktas būtų naudojamas kuo ilgiau arba kuo daugiau žmonių galėtų juo pasinaudoti. Praktikoje matome paprasčiausius pavyzdžius, tai yra visos remonto, daiktų atnaujinimo paslaugos, kas iš pirmo žvilgsnio mums visiems yra labai artima ir žinoma, tačiau tai taip pat yra priskiriama žiedinės ekonomikos modeliams. Man yra tikrai labai svarbu aplinkosauga ir žiedinė ekonomika. Ir ką aš darau, tai pirmiausia, tai stengiuosi pirkti daugiau dėvėtų gal daiktų, ne tik drabužių, bet ir baldų. Taip pat savo ir šeimos daiktus bandau atiduoti antram naudojimui arba jeigu tas daiktas dar yra tikrai vertingas, parduoti. Yra sukuriama platforma, kurioje vartotojai gali naudoti tą patį daiktą, neįsigydami naujo produkto. Tokiu būdu yra taupomi ištekliai gaminant naujus produktus, o rinkoje jau esantis daiktai gali būti optimaliai išnaudojami. Lietuvoje tokios dalinimosi platformos dar nėra pakankamai populiarios, daugiau pavyzdžių matome užsienyje. Tokiamis platformomis galima įvardinti bendro automobilių naudojimosi platformas arba bendruomeninius daiktų dalinimosi iniciatyvas. Šis modelis taip pat panašus į dalinimosi platformas, kadangi tuo pačiu daiktu gali naudotis keli vartotojai, neįsigyjant naujų produktų, tačiau jie patenkina savo poreikius nuomodamasi tą daiktą. Lietuvoje dažniausias pavyzdys tai yra automobilių nuomos platformos, taip pat įrankių nuoma ar drabužių nuoma.